Gerai, pusryčiam turim. Wild sardines. Alyvų galėjai sardines. Palysiu. Turim bandelę. Turim spraito. Nu ir dar užkanduku. Turim kitketą. Iškirasuojančio. Štai. Gražus rytas, taip kaip ir vakar. Nu super, super, čia su oreliais man kol kas sekasi. Kažkaip neišeina anksti atsikelti. Suskambo žadintuvas ir numetu telefoną. Nu, padangėlės dyla, dyla. Jo. Bet, manau, išgyvensės šitą kelionę. Jau šitom padangom realiai apie 14 tūkstančių kilometrų. Švalbė maratonai pliusai. Šiaip jo. Man todas buvo apkeistos padangos, tai šitą biškį dar tokį gyvesnį negu priekinį. Čia vis tas voratinglis stovi pas mane priekį, aš manau, kad kažkur voriukas įsitaisęs. Bet aš taip jį ir palieku. Kartais vėjas lietus apiplano tą voratinglį, paskui vėl atstato. Da, viskas kaip ir funkcionuoja. Gal tik kai būsi labiau kalnuos, reikės gal galinės stabdžių kolodėlės pasikeisti. Nežinau, pasižiūrės, kiek ten esu dėlė. Nelabai matosi dabar taip šono žiūrint. Bet šiaip tik kaip ir... Kol kas ok. Nereikia prisišnekėt. Atsidariau sardinės. Spėkit. Kas visą švarią maikę apsitaškė. Žuvies aliejum. Žuvydė dabar krepėsiu. Nu nieko, vis tiek dabar poros dienų bėgė. Kažkur turėčiau pravažiuoti kokį holdį parką, tai ten pasinaudosiu skalbikliais. Skalbinius. Kokie čia skoniai. Čia gaunas dvi riebios tokios. Tu gerai neperst. Duonytė nepamaišytų. Lema, kaip pasisekė, čia geras iš tiesų patarimas visiems, kas taip pakeliauja ir kartais reikia kažkur atsisės kažką pasikrauti ir pasidaryti darbus. Tai tiesiog ieškojau pagal Google Maps'us vietovės coffee shop, ten restaurants, kaip pats Google Maps išmeta, kokios lokacijos ieškai. Ir nieko šitą vietą nerado. Ir tada aš taip prisizūminu šitą miestelį, žiūriu, kažkoks parduotuvėlė yra. Paspaudžiu tos parduotuvėlės ikonos per Google Maps'us pasižiūrėti nuotraukas. Ir žiūriu staliukai nufotinti. Štai va šitie. Na viskas, galvoju, čia stoviu ir važiuoju. Tai aš iš esu kiek svarbu kartais paspausti ant tos lokacijos ir pasižiūrėti, kokių dar nuotraukų žmonės yra padarę. Nes pagal Maps'us tai tiesiog parduotuvėlė, bet va čia gali ir nusipirkti valgyti ir kavos ir panašiai. Tai lėkiu man tur klogą. Nu, kiek Fordas kainuoja? 40. Gaunasi 22 tūkstančiai su trupučiu.
eurų. Šiaip nežinau Fordų kainų, tai tiesiog įmečiau Fordų faną. Nusakau truputį nuo pirmo kelio, bet dabar vis tiek lygiai grečiai važiuoju ir vandenynu ir pirmam keliui, bet už 7 km vėl reikės įsukti į pagrindinį. Fainai, fainai. Kvapelis, jūros. Dar čia pravažiavau tokį kaimelį ir užuodžiau rūkytą žuvį. Taip, gerai buvo. Taip, norėčiau rūkytos žuvelės. Gerai suvaitų. Nesvarbu kokį. Karčius, karpis, upėtakis, lašiša, šamas, ungurys. Bet kas tiktų. Šiaip įdomu, kaip čia nuėsiu to rūkytos žuvim, nes atrodo daug tokių pravažiavau per visą šitą laiką. Kiek jau šiandien 52 kelionės diena. Palei pakrantį tikrai buvo daug kelio ir visokių tokių miestelių, kaimelių, bet kad va taip pardavinėtų rūkytą žuvį kažkaip net kaip dėmesio ir neužuodžiau. Kaip kokioje ten nido ir juotkant eini ir užuodė rūkytą žuvį. Čia kažkaip, nežinau, arba praleidu, arba gal čia nėra tokios kultūros pas juos, bet gal dar bus progų. Mano maršrutė yra dar toksai vienas lankytinas taškas. Dabar va čia ir atvažiavau. Atvažiavęs azijiečių autobusas. Tai, nu, tiesiog, kai dar buvau Lietuvoje ir žirdinėjau ką Zelandiją aplankyti, tai buvo būtent šita vieta, kad, na, verta pamatyti. Pasižiūrėjau viskas pakeliui, tai kodėlgi ne, čia nais nuo pagrindinio kelio nusukau 500 metrų. Tai čia yra akmenys. Akmenys, kurie yra, nu, tokie labai simetriškai apvalūs. Tuo aprodysiu. Štai varyje. Tik jie šitokio pasmygiai tą smėlį. Jo, Google Maps įrodė, kad jie labiau tokie iškilia.
Nu ir čia visas fotografų būrys. Nežinau, ką jie čia taip gaudo tokio cinematic, bet... Nu va šitas gal. Sakyčiau, toksai jau į drakono rutulį grinai panašus. Dragon Ball. Toks apvaliausias ir labiausiai iškilęs. O kiti taip labai pasislėpia. Aišku, įdomi forma. Toks retesnis gamtos reiškinys, darinys. Bet čia visi tai fotkina, na, lik nežinau, būtų banginis iškritęs į išmestas į krantą. Nu, aišku, pamatyti gražu, taip įdomu, bet ką žinau. Nes, kaip suprantu, visi nuotraukas daro, nemanau. Gal kokį slow motioną. Gal čia visi vlogeriai. Vietovė vadinasi Mauraki Boulders. Nu va, Google Maps'ai taip rodo. Tai čia matosi grinai, taip tas smėlis normaliai paplautas, išplautas. Čia va tas akmuo. Šitas, kur stovi žmonės. O kur šitas? Ai, va, ten. Ai, pažiūrėsim, nes ten mažiausiai turistų. Nu, tipo jo, tokių nuotraukėlių gali padaryti, bet čia net iš tolo nepanašu. Toks gal visai ir nieko atrodo, kai zežiukas. Man tai tiesiog tokia pertraukėlė pamokštin kojas po 7-5 kilų. Jo, jeigu po keliui, tai ok vietovė, bet jeigu reikėtų dėl šitos vietos bestis per pusę salos, tai manau nelabai verta. Va, čia tie patys tik tais, kad ne vandenyje ir turistų jau nėra, niekam neįdomu. Man tai kaip tik va šitas toksai įdomiausiai atrodo. Nu, šitas geras, geras. Eik tu savo. Gaublys. Bet pažiūrėkit, kas parašyta lentelės. Individualiai asmenį, kuris sugadins ar kitaip subjauros ar kažką padarys akmeniui, 2 metai kalėjimo ir 50 tūkstančių eurų bauda. Jeigu sugadins kažkokią bendruomenę, ar kaip čia rašo, commercial gain up, nu tipo, tada iki 5 metų kalėjimas ir bauda 150 tūkstančių eurų. Jo, tai griežtai. Bet atrodo šitas geras, geras, man patiko. Dėtai ten, skęsantys. Čia net gali pasaulio žemėlapį truputį žvelgti, va, tarkim, Afrika. Jo. Mastelis. Nu jo, šitas irgi visai fainas toks drakono rutulys. Įdomi, įdomi, susiformavęs. Dar valandėlė liko šviesos. Miškį paminsiu. Nieks nebedirba. Nebe sezonas. Closed. 这里还有买路的，还有买草你妈的食物的。Yo, Will. Oh my God. Was that no sleep, brother? I didn't catch you. Come down the hill. Hey, I got you something. Hold on. A little present for catching me. Oh, but I didn't catch you. Yeah, you did eventually. Hey, nice to see you, man. Because I checked on Google Maps and it shows like 90 minutes to you. Yeah. But I saw a few times for drone shots, then for those sphere rocks. Oh, okay. Okay. There's some visitor place and yeah. But you made it. Yeah, it's nice road. Hey, I checked this place. Look at this. Yeah, the landscape is perfect. Yeah, the view nice. Incredible. And there's tons of dead wood as well to burn, so that'll be good. Whoa. Isn't that cool?
Awesome. That's just straight death down there. I'm gonna get things all set up. Yeah, okay. It's getting dark really quickly. And on top of that as well, I just picked up the lighter today for the first time, so now we can actually make a fire. Well, what you gonna do? Wow, you're full prepared for it's bread? I got tons of pounds. Like, look Jesus at Christ! I've got carrots, kiwis, some water, and some sausage as well too. Okay. So I'm all set for tonight. Nice. Jis man rašė Vila žinutę, kad jeigu aš jį pagausiu, jis turi man daunų, bet aš jo kaip ir nepagavau vis tiek, jisai... I guess you're already here like 15-20 minutes, right? What'd you say? You're already, I guess, 20 minutes. Yeah, about 20. Tai iš 20 minučių nepagavau jo, bet jeigu nebūčiau drono filmavęs, dar to byčio, žodžiu, jeigu būčiau tiesiai varęs pirmuoju keliu, o ne paplūdimiu kaip tenais, tai tada gal ir būčiau pagavęs. Nu, bet fainai, turėsim laužiuką. Reik pakuotis, nes jo, temsta greitai, vieta tai iš tiesų kosminė. Medžiai tokie masyvus ir vaizdas geras. Nu ką, nebūtų kanadietis, toje užkurs laužiuką. Super, vilas duoda garo, o vičykę pasirinkau, tai bombinė palapiniai. Jo, vietelė liuks. Smagiai. Dar jeigu nebūtų to greitkelio, tai iš jūsų super būtų. Nu, nusimato smagus vakaras su laužiuku, nes ir daug visokų šakučių, tai bus ką tikrai kurenti. Pribrėja, tai super. Senai laužiuką turėjau. I saw the fire and it's gone. Yeah. I mean, it's too wet? No, it's not too wet. I need to end up making sure that I can... Okay, we'll make smaller branches. Yeah, exactly. So start from this one? Yeah. You can go. Start with that one and then chuck it in. And then I've got other stuff to throw on. Nu, sudeginsim popierinės šiukšlės ir iškursim laužiuką. These cups always work so well. Oh, it's gutting. Yeah. Yeah. These ones are perfect. Nice technique. Oh, yeah. That's nice. Nu, užkūrėm. Surinkom viską, kas aplinkui yra. How do I say success in Lithuanian? Success? Yeah, success. Sėkmė. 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 Or sėkmingas. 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 You want something to eat? Yeah. What you usually eating? Well, it depends on the night. Tonight, I got ciabatta buns. So, you're just making with what? Well, I just kind of eat it, sort of as is. So, this one tonight, that's carrots. Yeah, I also have some. Carrots and kiwis. Oh, kiwi. Yeah, these ones are pretty good. I didn't taste kiwi yet in New Zealand. Oh, seriously? Yeah. Oh, they're delicious. You gotta try them. Yeah. These ones are golden. They have red kiwis, which I had never tasted until coming here. And the red ones are so funny because like, they're actually red inside. So I bite in and I think that I've lost a tooth or something. But no, it's just like that's the inside. Yeah. But these ones are golden and they're really good. Nice, thanks. Okay, so this one and then I've got sausage. You can cut off as much as you like. Just, yeah, I can put here. I will bring some stuff. It just makes life easy. But here, they don't really do pizza very much. They love their meat pies. Yeah, meat pies, they're crazy about that one. Yeah, they're crazy about it. Very English.
And it's so funny because they put everything in a pie. You can have like bacon and cheese in a pie. Eggs and so on. Quiche. They put vegetables in pie. Pies are still in pies. This lifestyle just make it hard for you to end up like getting to know. Obviously, like in Lithuania, it's different from when you're traveling overseas, but you find that it ends up like getting to know people. Nu, smagiai su Vilu pavakarojom. Mėgoti. Palikom laužą. Sakiau, jeigu užsikurs viskas, tai tu, sakau, pirmas sudegsi, o aš paskui, nes aš toliau čianais. Sakiau, jeigu jau ten degs viskas, tai ryte rasiu tik tai tavo palapinį tave šašlyką. Nu jo, sako. Žodžiu, tai tokiais pasišnekėjom smagiai prie ežeriuko. Norėjau skirti jo prie ežeriuko, tikrai čia labai panašu į ežeriuką. Prie vandenyno kranto pasišnekėjom. Pažiūrėjom į laužą, buvo fainai. Privalgiam tai normaliai. Nuėsiu miegot. Laukia miegmaišiukas. Kiek laipsnių beje? 9. Rytoj turbūt kartu ir pasieksim Dunediną. Nu, jeigu ne kartu, tai bet kokią atveju tenai susitiksim. Žodžiu, dar prasilenks mūsų tikrai keliai. Viskas, jau mėgot, jau akis smegėsi. Iki bičiulį. I think that I need